žodį suteikėme deputatei Kupliauskienė Jūratei, o ruošiasi deputatas Žalys. Pasisakančiųjų sąrašas išseko. Aš galbūt visų pirma nekalbėsiu apie Lietuvos mūsų konstitucijos galbūt svarbą, jos patvirtinimo aukščiausioj taryboj skubumą. Manau, kad šiandien galbūt iš daugumos pasisakančių buvo aišku, kad šis klausimas net nebus keliamas. Nebus svarstomas toks klausimas, ar Lietuvos TSR pagrindinį įstatymą, konstituciją šiandien mes tvirtinam ar ne. Todėl norėčiau kreiptis į visus deputatus, prašydama, kad kuo skubiau, ir aš manau, galbūt netgi po šeštadienio sekmadienio, galima būtų šį pagrindinį mūsų įstatymą. Nebijot galbūt tokio ir liaudės pagalbos deputatiniai sudarytai komisijai, svarstant mūsų visų, ne tik tai deputatų patvirtintą konstituciją, bet ir visų darbo žmonių. Apmąstymui aš prašyčiau, kad šis konstitucijos projektas galbūt netgi pirmadienio spaudoje būtų paskelbtas visiems žmonėms. Tai tik padėtų deputatiniai komisijai dar jį rimčiau apžiūrint, svarstant, ir manau, kad tuo pačiu ir liaudės nuomonė būtų išreikšta greičiau ir tas konstitucijos projektas būtų aprobuotas, kaip sakė, va, tos deputatinės mašinos greičiau, ir manyčiau, kad ši procedūra turėtų užsibaigti galbūt ir iki naujų metų. Na, dar šiandien labai mažai čia kai kurie deputatai kėlė tokį klausimą. Dėl va, šitas lapukas, kuris buvo kiekvienam padėtas ant stalo. Nežinau, jeigu šiandien mes nesvarstom to klausimo, kad tvirtinama Lietuvos konstitucija, o to galbūt ir tikrai negalėtumėm daryti, nepasitarę su darbo žmonėm, su liaudim visa, aš norėčiau kreiptis į visus deputatus. Juk visi mes susitikom su rinkėjais, daugumai jūsų buvo netgi prisakyta, kad konstituciją patvirtinti. Bet mano nuomonė, galbūt reikėtų šiandien atkreipti didesnį dėmesį į va, tas pataisas dabartiniai konstitucijai, kurios galbūt užtikrintų mūsų respublikos galbūt tokį savistovumą, tiek ekonominį, tiek politinių atžvilgių, nelaukiant viso perdirbimo mūsų konstitucijos naujos redakcijos. Juk šiandien dar nežinia, kaip bus sprendžiamas TSRS aukščiausios tarybos darbotvarkės klausimas, kokios pataisos bus sprendžiamas, ar bus atsižvelgta į mūsų priimtą nutarimą. Dėl to aš vis dėlto prašyčiau visų deputatų šiandien atkreipdėmėsi į tuos visus pasiūlymus ir galbūt netgi naujos konstitucijos 70 straipsnį. Ir siūlyčiau, kad visi deputatai šiandien paremtumėt ir galbūt netgi balsavimo tvarka būtų išspręsti šitos pataisos į dabartinę esamą konstituciją. Pasinaudodama ir pritardama eilės kalbėjusių nuomoniai, norėčiau pasiūlyti deputatams tokį galbūt priimti tokią deklaraciją. Aš norėčiau ją perskaityti. Lietuvos TSR aukščiausios tarybos deklaracija. Apie Lietuvos TSR suverenitetą, kreipimasis į visos Lietuvos liaudį, TSRS tautas ir pasaulio tautų bendryje. Atkreipiu dėmesį į tai, jau prieš mane kalbėjo, minėjo, kad estai yra panašų dokumentą, priėmė dokumentą, o čia yra tik aukščiausios tarybos deklaracija. Ir kviesčiau visus palaikyti mūsų kaimynus, mūsų bendražygius, respublikos tiek keturios buvo, man taip atrodo, kurioms buvo leista eiti prie eksperimento ekonominio savarankiškumo ir regioninės ūkiskaitos. Vieni iš pirmųjų estai pradėjo, jų sesija baigėsi, jų nutarimai yra priimti.
Aš manyčiau, kad mūsų deputatų pareiga būtų juos palaikyti ir priimti tokią deklaraciją. Lietuvių tauta nuo amžių gyvena čia, žemėje prie Baltijos jūros. 13 amžiuje jis sukūrė savo valstybę, šimtmečiais narsiai gynė savo laisvę ir nepriklausomybę. Išsaugojo savo kalbą, raštą ir kultūrą. 1918 metais atgaivino savo valstybingumą, o 1940 metais buvo suvereni Lietuvos valstybė įjungta į Tarybų Sąjungos sudėtį, konstituciškai garantuojant Respublikos suverenitetą ir tautos suklestėjimą. Tačiau stalinizmo ir stagnacijos periodu vidaus politika ignoravo šiuos įtvirtinimus TSRS ir LTSR konstitucijose principus. Respublikai prarado savarankiškumą ir padidėjus sąjunginių žinybų diktatui, buvo destabilizuota ekonomika, nuolatos blogėjo ekologinė būklė, didėjo vaikų mirtingumas, trumpėjo vidutinė gyvenimo trukmė. Iškilo grėsmė lietuvių tautos genofondui. Taip pat įsigalint socialiniam neteisingumui katastrofiškai smuko dorovė. Lietuvos TSR aukščiausiai taryba mato vieną išeitį iš šios krizės. Tolimesnis Lietuvos vystimasis įmanomas tik ekonominio, politinio ir kultūrinio suvereniteto sąlygomis. Būtiniausia tokio suvereniteto sąlyga – Lietuvos ir TSR santykių grindimas sąjungos sutartimi. Todėl Lietuvos TSR aukščiausiai taryba protestuoja prieš TSR aukščiausios tarybos prezidimo siūlomas TSR konstitucijos pataisas, kurios paneigia visų sąjunginių respublikų konstitucinę apsisprendimo teisę. Na, šitą dalyką mes gal priėmėm, aš nekomentuosiu. Lietuvos TSR aukščiausiai taryba skelbia, kad iki sutarties tarp TSR ir Lietuvos TSR sudarimo visi TSR įstatymai Lietuvos TSR teritorijoje įsigaliuoja tik juos ratifikavus Lietuvos TSR aukščiausios tarybos sesijoje. TSR konstitucijos pakeitimai ir papildymai, o taip pat ir kiti normatyviniai aktai įsigalioja tik juos patvirtinus Lietuvos TSR aukščiausioje taryboje ir atitinkamai pakeitus bei papildžius Lietuvos TSR konstituciją ir Respublikos įstatymus. Lietuvos TSR aukščiausioji taryba ragina visus Respublikos geros valios žmonės suvienyti socialistinės demokratinės ateities vardan. Na ir galbūt norėčiau dar perskaityti tuo pačiu tokią, kurią siūlyčiau rezoliuciją. Lietuvos TSR aukščiausios tarybos rezoliucija apie sąjunginę sutartį. Lietuvos TSR aukščiausioji taryba, vadovaudamasi deklaracijos apie Lietuvos TSR suverenitetą principais, numato, kad tolesni Lietuvos TSR ir TSR santykiai bus grindžiami pariteto pagrindu sudarytą sąjungos sutartimi. Lietuvos TSR aukščiausioji taryba kreipėsi į TSR aukščiausioje tarybą siūlydama sudaryti sąjungos sutartį ir įpareigoja Lietuvos TSR aukščiausios tarybos prezidiumą atstovauti sudarančios sutarties tekstą. Na, ačiū uždėmesiu.